Ir nenori bijo perbėgti. Na, kai kurias katelės net gražiausiai peršoka. Viktorijai 10 metų. Liepai. Prašau, Liepai 10 metų. Ir jau tuoj einasis, kad visų mylimi. Kviečiame, prašau, visus ateiti. Pats ilgiausias konkuras, pačia daugiausia dalyvių užsirašiusi šiame konkure. Ir jisai taip paskamba tokiu, skambėjo tokiu labai įdomiu tokiu pavadinimu Ride and Run. Ir čia matėte, kas čia, kokios intrigos vyko, kokia buvo palaikymo komanda. Taigi, o dabar skelbėme trečios vietos nugalėtoje. Jie tapo Liepa Ališauskaitė. Su Liepa. Prašome visiems paploti, jiems įteikiamas medalis, graži taurė ir mūsų gerbėjų prizai. Antroji vieta. Rūta Sutnikaitė su žirgu Meilute. Jos rezultatas 1 minutė 50 ir 65 šimtosios sekundės sporto klubas Rusnės žirgai. Na, o nugalėjo šią konkurą Austėja Jūtiūtė su žirgu Liepa. 1 minutė 46 ir 22 šimtosios sekundės. Tikrai sveikiname visus, na, o dabar visiems vaikams įteiksime dovanėlės. Kviečiame Viktoriją Nazarovą. Prašau, ateikite atsiimti dovanėlės. Toliau ruošiasi galva, visiems bus medaliai. Gabija Remčiukaitė. Margarita Bernotaitė. Sofija Pavlova. Rūta Sutnikaitė. Jie atsiprašau, jau laimėjo. Liepa Malakauskaitė. Nikolai Pavlov. Emilija Pilpytė. Elinga Rumbinaitė.